Tai žodžiu, turiu tokį draugelį, kuris labai pavažiavęs ant visko, kas auga ir kas duoda vaisių ir kas yra nebūdinga mūsų, taip sakant, juostai. Ir aš esu tas žmogus, kuriam miršta net sukulentai. Tai kai jis pradėjo pasakoti, kaip jam sekasi auginti šitakius, mane tas visai kažkaip sudomino, bet taip labai pasyviai, taip iš serijos, a jo, galbūt apsiimčiau, nes čia nieko daryti nereikia. Tai čia pirmą kartą jis man apie šitą paminėjo gal praeitą rudenį, taip labai neįkyriai atvežė kibirėlį savo išaugintų grybų, sako, va, pažiūrėk, čia tipo faina. Tada paskui neįkyriai atsiuntė šitą skrajutę ir jinai yra iš tikrųjų labiau tokia pramoninė, taip sakant, nes joj ten yra visokie, kokių traktorių reikia, kiek tu ten gali kilogramų išauginti, iš kiek medžio ir taip toliau. Kadangi aš čia visiškai jokio smulkaus verslo neplanuoju, čia buvo labiau savo susidomėjimui. Tai mes su juo pasikalbėję nusprendėm per pusę užsisakyti iš tiekėjo iš Niderlandų tos grybienos. Tai aš jam parašiau e-mailą, jis man po 3 savaičių atrašė, mano laiškė atraštas buvo kažkodėl parašyta, kad jis pamanojo. Tai per fuksą matyt patikrino, sako, jo, bandai užsakyti, bet šiaip aš turiu ten tiekėją Lietuvoje, bandyk su ja derėtis. Tai mes susiskambinom, pasirodo iš tikrųjų Šiauliuose yra moteriškė, kurie tuos šitakius perpardavinėja. Tai jo, aš su ja susitariau ir turėjo kažkur balandžio pradžioj išsiųst iš Niderlandų atsiųst va vidury mėnesio. Tai prasidėjo tas visas karantinas dar kovą ir aš jau net nesitikėjau, kad iš to kažkas gausis. Bet vis tiek ruoštis pradėjau dar gal sausio mėnesį. Aš mamai papasakau, kad pas ją sklype, kadangi ten labai tinkamos sąlygos. Mes auginsim grybus, jinai kaip toks žmogus, kur antrą kartą neklausia, ką aš sugalvoju, sako gerai. Ir mes turim šiaip visą kampą ten tokį pelkę su alksniais. Ir kadangi ten yra trakų rezervatų buferinė zona, tai pjauti medžių negalima. Mums labai pasisekė, kad turėjom bebrų su benziniais pjūklais, kurie mums sutvarkė tuos alksnius kelias. Ir mes turėjom paruoštų malkų, kad jau galėjo ta mediena būti, nu, taip sakant, prieinama ir paruošta tam momentui, kai atvažiuos grybiena pagaliau. Tai va, tai aš tą skrajutę taip vieną akim perskaičiau, pasižiūrėjau, kaip tas malkas reikia dėlioti. Ir jo, balandžio, net man atrodo, net nebuvo dar prasidėjęs, man paskambino Monika, sako, atvažiavo grybiena, tai padalino per pusę, pusę jis siuntė mano draugeliui, pusę man. Ir aš tada nuvažiavau į trakus pas mamą sodint tų grybų, tai parodysiu dabar nuotraukas. O, kaip čia geriau atrodys. Va, tai grybiena atvažiavo tokiuose lakštuose, yra balta ir panaši į ausų kištukus ir labai skaniai kvepia mišku. Tai jos tenais pas mane buvo 400 tų sodinukų, tai mes atvažiavome į trakus su dviem grąžtais ir pradėjom sukti. Tai mes galvojom, kad mes su tais dviem smuikais gan greitai ir efektyviai viską prasuksim, bet netyčia draugeliui lūžo grąžtas. Ir pasirodo, tas lūžęs grąžtas suko žymiai geriau negu tas normalus, nes matyt, tas aštrus galiukas jam žymiai geriau kabino ir ilgis kaip tik buvo tobulas būtent tam podui. Tai mes tada tą antrą grąžtą padėjom į šoną ir dirbom kaip komanda, vienas suka, kitas kiša tos podus, paskui keisdavomės, kai rankos pavartavom. Tai čia palyginus, kai dar pradžia buvo. Tai principas yra sodinti tuos podus vieną nuo kito kažkur 10-15 cm, tai mes paskaičiavom, kiek turėjom malkų, kiek turėjom sodinukų ir prasukom per visą dieną. Tai va, jie turi tokį baltą plastikinį dar dangtelį. Ir šiaip principas to medžio paruošimo, kur mes dar prieš tai ruošiam, ten toliau bus matosi, matysis nuotraukose, galiukus medžio įkišti vašką, kad jie neprigaudytų jokių kitų pašalinių, ten visokių parazitinių grybienų ir kad viskas liktų šitakiams. O alksnis skaitosi vienas iš geriausių pagal maistingumą medžio būtent šitiem grybam augint. Tai čia va, išluptas jis taip atrodo, tas va, grybienos gabaliukas. Tai čia taip visiškai sąžiningai sėdėjom ir lupom. Ir paskui skaičiavom vos, na, kiek laiko užtrukom ir kiek liko, nes, nu, tikrai varginantis užsiėmimas, bet antrą kartą važiuoti tikrai nesinorėjo. Rastai matosi ant galų tas vaškas ant jų, kažkur nusilupo. Ir čia taip labai lėtai ir kantriai mes
Kodėl būtent trakose dar vaizdėjau nuotrauką, nes tenais yra tvenkinys ir tuos rastus po to, kai grybai užauga ir nusinurenkamas derlius, jos yra sveikai mest parą į vandenį, kad jie atgal pririnktų drėgmės ir vėl iš jų galima būtų kažką toliau auginti. Tai ten prie pat, galima sakyti, tos fermos yra prūdas, tai vat mes tas malkas galėsim nuo krantelio nurident ir paskui atgal užtempti ir vėl sudėti kalnelį. Pirmą tokį man gerai sekasi sugrąžti, bet niekad gyvenime tiek skėlių nebrėžė. Ir čia jau galutinis rezultatas, važiau mamai parodė Hekintelo prizą, tai bus for scale. Tai čia jau galutinis rezultatas, kaip jie čia visi sudėti stovė. Ir čia praeitą savaitę užsukau pasižiūrėti. Aišku, dar niekas neišaugo, nes užtruks dabar šitas iki rudens, gal pirmas derlius šiaip turėtų būti arba vėlyvą rudenį, arba net kitais metais, nes čia toks plėtas procesas šitai. Tai jie ten po celofanai savo ramiai sėdė, o kai bus biškai šilčiau. Ir čia va geriau matysiu tas visas vaškas. Jo, tie podai sukti. Tai čia va toks projektėlis irgi labai lietai vykstantis. Čia įdomesnė atgausias. Ai, silpnai girdėsi? Tai tiek ir turiu iš tikrųjų. Tai va, tai ar turit kažkokių klausimų? O teko ragauti tos grybus, ar jie skanus? Jo, jie yra skanus ir, kaip sakiau, va, tas draugelis atvežė man kibirėlį paragauti. Jie yra labai tokie stori ir mėsingi, taip sakant. Ir jų toks yra labai įdomus skonis, tai pavyzdžiui, jeigu juos papjaustyti ir pakepti, jie kaip šoninė gali būti skonio. Jie tokie įdomus. Šiaip yra džiovintų rimekė tikrai pirkti. Tai aš kažkaip labai smarkiai ant jų užsėdau, nes jie dažnai būna ten visokiam azijietiškam maistą, ten japoniškoje mėsos riboje panašiai. Skaitau komentarus, jo. Lenai, traktorius reikėtų ko gero rastam vežiot, tai žinai. Ten sakau, ten yra pramoninė skrajuta. Grybą reikės žinti prizą, neužauks, jam ten nėra ko valgyti. Ten nėra, yra klijai ekologiški, tai. Nu, galėsiu va atspausdant porą šitakį grybų ant spausdantuvą ir pridėti dėl varnelės. Aš šiaip Vilma mačiau yra skirtingų rinkinių ten visokiem labai šustriem grybam augint, bet sakiau, kadangi pas mane miršta net nemirštantis augalai, tai aš gal nerizikuosiu, bet gal draugeliui nupirksiu prie progos tegų. Nes jis sugebėjo rasti, kaip pasisudinti ir užsiaugint, nu, dar neužaugo, bet augina bananus, kurie, tipo, mūsų juostui turėtų duoti derlių, pau-pau vadinasi, tai žodžiu. Esu girdėjęs pas mus, kad augina bananus. Sudėtingai ten jiem. Gaunasi ir ten kažkokie tie, nu, ne tie pašariniai, bet mažiukai tie. Mažiukai, jo, ten, nu, ne prie kurių mes pripratę, taip sakant. Šitos mums, kur veža, tai ale juos vietiniai vadina pašariniais, visi vietiniai valgo tos mažiukus. Aš taip girdėjau, aš niekad nesidomėjau šitojo. Nu, sakau, ten žmogui yra didžiulis azartas, o aš čia tiesiog taip prikošėtų gavau šiek tiek to azarto ir vat čia toks. Tai augantis projektas. Jo, kai užaugs derlius, galėsim vat per Herkintelą vėl pasidaryti kokį vakarienę su maistu ir galima bus ir šitą kaip paketą. Išvažiuojamąją sesiją padarysim į derliaus nuėmimo šventę. Nu, vienas nuėmo, kiti žiūri, nes ten miškelė nelabai vietos yra. Bakanalija. Visai galim, mano mama mėgsta, kaip pas mane svečiai atvažiuoja, tai kodėl ne. Žinok, Algardai dar nėra daug rastų palyginus. Čia yra 400 tų podų mano atveju, tai įsivaizduok, jie vienu metu vis tiek neauks. Jie auks palaipsniui. Tai kelis kartus po 10 grybų nuskinsi ir va tau 40 kartus ir pavalgyti. Tai kažkiek pasidžiovinti ir metams turėtų pakakti vienai šeimai. Traktorius, mes tikrai traktorius neturėjom, ne. Ne, nebus, nes jie šiaip iš savęs yra ganėtinai kaprizingi ir kiti grybai skriaudžia šitakius. Iš tikrųjų, tai dėl to vat ir reikėjo tuos kraštus užvaškuoti, kad nu, neįlystų jokie kiti grybai. Žodžiu, sukultūrintas toks daiktas labiau reiktų skaityti, ne? Nu, matyt, jo. Šiaip dalykas su šitakiais jie gali augt
kiaurus metus, tai draugelis tiesiog žiemą į rūsį sukišo tas kelias malkas, kur turėjo, ir jam per žiemą dar sauja grybų užaugo. Tai... Why not? Tik tai matyt, kad drėgmės turėjo būti pakankamai. Jo, vieną podą galiu malkai parvežti, bet specialiai, žinai, tik tai laistyti reikės karts nuo karto. O jeigu rusi buvo, tai kaip su šviesa darė? Jungtą šviesą laikė, ar šis nereikėjo? Man atrodo, be šviesos jie ten kampe stovėjo, kiek iš nuotraukos supratau ir kiek jo rusi pamenu. Tai kad grybai nefotosintetina, na, kiek jiems šviesa. Jo, jo, jie iš pačio, nu, iš pačio medžio traukia tas sultis ir cukrus. Tai ten pagal tas krajutą dar yra visas sąrašas, ten top reitingas, kokia mediena yra, nu, palanki ir gera grybams auginto, kuri nelabai. Na, tai kaip ir tiek apie tuos grybus.